Po gaisro Kuršių nerijoje Smiltynės miškuose bus galima vaikščioti tik takeliais. Gaisrų pavojus itin didelis, o čia augančios kalnapušės labai degios. Praktiškai labai labai sunku kontroliuoti visą degimą ir sunku sutramdyti. Kas kaltas dėl nelaimės, aiškinasi ir Teisėsauga ir specialios komisijos. Kaltųjų ieškoti pradėta dar tebe pleškant miškui. Aš jau buvau pas merą, sakiau, klausykit, uždraudžiam dviračių takį apskritai rūkyti, tai dabar jau man absoliučiai aišku, kad tikrai taip turi būti. Klaipėda gali likti be muzikinio teatro, šią įstaigą užsimota iškraustyti į Palangą. Iš tiesų labai sunerimome, kad galime prarasti vieną svarbiausių kultūrinių taškų. Pavasarinės talkos visų šiukšlių kalnų Klaipėdoje neįveikė, o talkininkai pasijuto lyg archeologai. Galima sluoksniais atkasinėti ir vieną sluoksnį nuėmus, atsiranda kitas sluoksnis šiukšlių. Šios ir kitos temos laidoje Klaipėdos savaitė šeštadienį 20 val.